Tiesiog paradoksali statistika. Lietkabelio komanda. Čia pažiūrime, kuo pasibaigs šie ataka. Žingsnį norėjo Kadžiulis. Pražanga yra fiksuojama Lipkevičiui. Lipkevičius ir Milaknis du buvę komandos draugai Žalgirio komandoje. Taigi antroje mačo dalyje Žalgiris yra suklydęs du kartus Panevėžio Lietkabelio ekipa. Taip, prašė žingsnių. Na, panašu į žingsnius. Norėtųsi, kad... Kilo į viršų Morrisonas, dabar jis buvo atsidūręs prieš Voltoną ir niekas nesugebėjo net pastebėti Maiko Morrisono, o vėliau Lietkabelio komandos žaidėjas sužingsniuoja. Valinskas suklysta, teisėjai įžvelgia žingsnius. Mavra, Pilepičiui. Jisai čia užtvara Pilepičiui, žaidėjai esančiam be kamulio, paprastas derinys krašte. Ne pati blogiausia Žalgirio pražanga, ketvirtoji komandinė, taigi Lietkabeliui per likusias dvi sekundės reiks iš naujo rikiuoti savo pajėgas išpuliui. Atstumo. Taip. Čia Artūras Šukys peržiūrės pastarąjį epizodą dėl likusio laiko. Pakelė balsą daugiau visi kiti, gal... Nes sportinė pražanga.